Sveiki, eterija laida Lietuva tiesiogiai. Be prasidedant naujiesiams mokslo metams, valdžia planuoja svarbius pokyčius abiturientams. Ketinama įvesti naują tvarką, kad stojant į aukštąsias mokyklas, rezultatus lemtų ne egzaminai kaip dabar, o 11-12 klasių pažymių vidurkiai. Ar tai padėtų pagerinti mūsų švietimo sistemą? Šiandien kalbame su švietimo ir mokslo viceministru Gražvydu Kazakevičiumi, mokslo ir studijų stebėsenos ir analizės centro studijų politikos ir karjeros analizės skyriaus vadovu Gintautu Jakštu, bei Lietuvos švietimo profesinės sąjungos pirmininku, taip pat ir istorijos mokytoju Audrimi Jurgelevičiumi. Labas vakaras. Viceministrė, pirmiausia, norėčiau kreiptis į jūs. Jūsų kolegė, švietimo ir mokslo ministrė Jurgita Petrauskienė dar penktadienį pasireiškė, jog atėjo metas nukarūnuoti egzaminus. Ką tai reiškia? Tai, matyt, reiškia, kad egzaminai turėtų tapti tik tais vieninteliu faktoriumi, nulemiančio tolimesnį jaunolio gyvenimą. Iš tiesų, šitie pokyčiai yra planuojami, bet 19 metų abiturientai dar turės, sakykim, panašias tvarkas, kaip ir buvo iki šiol. Ir apie tokius, sakykim, radikalesnius žingsnius žinom, kad turi būti pranešama arba paskelbima ne mažiau kaip 2 metai iki jų įsigaliojimo. Tai reiškia, ta, sakykim, modeliuojama sistema, ji galėtų jau paliesti 20-21 metų mūsų abiturientus. Trumpai, pasakykite, kokia ta tvarka būtų stojant į aukštąsias mokyklas? Kol kas iš tiesų yra, sakykim, dėliojam ir matyt, kad po to turėsim išeiti į plačią diskusiją su įvairiom interesų grupėm. Tai egzaminai kaip toks reiškinys lieka, bet jie nėra 100% lemiantis, sakykim, tavo bendrą kažkokį tai rezultatą ar surinktą skaičių. O kiek procentų? Iš tiesų apie 60%. Bent jau dabartiniai, sakykim, yra dabartiniam projekte. Taip pat yra, jūs minėjote ir apie vidurkius, bet vidurkiai greičiausiai nebus imami mechaniškai, iš visų, sakykim, tavo turimų pažymių. Galvojama apie tam tikrus apibendrinamuosius darbus, atsiskaitimo darbus, kurie, sakykim, galėtų būti po to truputėlį dar ir žiūrimi per iš nacionalinio egzaminų centro, sakykim, paimant tam tikrą dalį darbų, sakykim, per vertinimų ir vėlgi norint pažiūrėti, sakykim, ar iš tiesų mokyklos vertinimai ir nepriklausomų vertintojų, sakykim, rezultatai sutampa, tapatus yra. Ir projektuojamas būtent ir baigiamasis darbas, kuris jungtų įvairias galbūt disciplinas, tai jos, sakykim, vertė berods yra apie 10% dabartiniam projekte. Na, ir 30% liktų, sakykim, tada jau kažkokiam ilgesnio laiko mokymosi vidurkiui. Na, ir dar viena iš tokių galbūt sąlygų, iš tiesų norisi, kad vaikai ir mokiniai būtų ne tik tais akademiniai linijoje, bet iš tiesų būtų ir jų tokia asmenybinė raiška, tai yra galvojama apie tai, kad tam tikras kiekis valandų turėtų būti surinktas įvairiom kitom formom, savanorystės ir panašiai ir panašiai, tai yra dalyvavimo, sakykim, aktyvesnio dalyvavimo gyvenime, o ne tik tai, sakykim, tai, kas yra programa ir kas yra akademiniai pasiekimai. Pone Jurgelevičiau, jums kaip mokytojai, kaip skamba tokie planai? Na, iš tiesų, šitą reikėjo padaryti jau daug anksčiau, tai yra pabaigti tą ydingą praktiką, kada paskutinius metus ar 2 metus mokykla dirba ne tam, kad suteikti mokiniam brandą, o tam, kad paruošti egzaminams. Ir visą tai turime rezultatą akivaizdų, ugdymo rezultatai prasti, nes iš esmės mokytojai orientuojasi į vienintelį tikslą, kad mokinys gerai išlaikytų egzaminus, o žinant dabartinių egzaminų tvarką, tai yra iš esmės, kad jisai mokėtų tinkamoj vietoj padėti varnelę ar tinkamai suformuluoti atsakymą į vieną ar kitą klausimą. Tai kalbėti apie kūrybiškumą, kalbėti apie asmenybės raidą, tokioje situacijoje yra labai sudėtinga. Pone Jakštai, jūsų centras jau svarstė, analizavo tokius siūlymus. Kokie galėtų būti pliusai ir minusai tokios tvarkos? Taip, kiekviena tvarka turi savo pliusus minusus. Tai dabartinė tvarka, žinoma, labai minimizuoja korupcijos galimybę ir subjektyvumą. Tačiau, kaip ir minėjo mokytojas, kad
imant tik tai brandos egzaminus, koncentruojamas į juos. Mes apklausėme mokinius, tai 80% mokinių nurodo, kad ruošiasi tik egzaminams. Kitų dalykų, kad ruoštųsi sistemiškai, mokytus visus dalykus, tai tokių mokinių yra tik 14%. Apklausus mokytojus, tai mokytojai nurodo, kad mažiau nei pusė abiturientų įgyja bendrąsias kompetencijas, kurias turėtų įgyti lyg ir visi baigusieji brandos bendro ugdymo mokyklą. Tai pokyčiai yra būtiniai, ypač dar žinant, kad brandos egzaminų ir mokymo programos yra skirtingos. Brandos egzaminų programa yra gerokai siauresnė, tai yra susikoncentruojama tik į siauresnį dalyką, tačiau įvedimas turės ir savo minusų. Analizavome skirtingas mokyklas. Tai yra mokyklų, kurie ir dabar mokiniams, kurie pasiima dalyką A lygiu, tačiau nelaiko egzamino, visiems surašo dešimtukus. Tuo tarpu tie, kurie laiko egzaminus, įvertinimų dešimtukus gauna tik 19%. Tai mokytojams spaudimas iš išorės, iš mokinių tėvų bus milžiniškas ir nesame tikri, ar mokytojai bus pasirengę atlaikyti tą spaudimą, ar jie visgi pasiduos spaudimui ir tie balai pakils, nenorint žlugdyti mokinių perspektyvų stojant į aukštąsias mokyklas. Pone Kazakevičiau, kaip jums vat, tokia rizikos spaudimo galimybė? Nes būtent tokius pačius argumentus išdėsto ir Lietuvos moksleivių sąjunga. Jis sako, kad na, palyginus galbūt didmiesčių lyderiaujančias tas mokyklas ir palyginus galbūt netokias stiprias provincijų mokyklas, na, ugdymas skirtingo lygio. Na, matyt, kad tam tikrus netitikimus vertinime mes matom ir dabar, sakykim, kada pasižiūrim egzaminus, sakykim, jau metu, kokie, sakykim, kokius pirmo pusmečio vertinimus turėjo vaikai ir kiek jie, sakykim, sutampa šiek tiek su egzamino rezultatais, tai iš tiesų mes turim pasibarsinimą ganėtinai didelį. Būna, kad ir turint maksimalų įvertinimą mokykloje, na, egzamino, sakykim, vertinimas stipriai krenta arba yra atvirkščiai. Aišku, galima sakyti, kad na, ta egzamino diena, tai yra, gali veikti vairūs faktoriai. Iš tiesų, čia, sakykim, jau mums belieka tik tais ypatingai, ko gero, investuoti ir į mokytojų vertinimo kompetencijas. Tai yra Bet tai nėra labai greitai, to nepadarysite. Ir kaip aš ir minėjau, kad kol kas yra planuojama, kad ne iš, visos, iš viso įvertintų arba visų pažymių spektro išvedamas tas mechaninis vidurkis, tačiau bus apgalvota, kaip, sakykim, atsiranda tam tikri apibendrinamieji vertinimai, kurie yra na, fiksuoti, kurie turi išlieka, sakykim, kurios galima pertikrinti ir panašiai ir panašiai. Pone Jurgelevičiau, jūs pats esate mokytas. Ar nebūna taip, kad na, kartais galbūt mokiniui parašote šiek tiek didesnį pažymį, avansų, kitaip tariant? Na, gyvenimas yra margas ir aš negaliu pasakyti, kad tokiu atveju nebūna, bet kalbant iš esmės, aš, tiek mano kolegos, nesvarbu, kurie dirbtų, ar prestižiniai Vilniaus mokykloj, ar provincijos mažiau žinomoj mokykloj, esu įsitikinęs, kad mokinius vertina vienodai objektyviai ir yra pakankamai kompetentingi. Ir tie nuogastavimai, išsakyti, sakykime, mostos žmonių ir švietimo ir mokslo ministerijos teko girdėti apie tai, kad dalis mokytojų galbūt netinkamai vertins mokinius, ypač buvo pabrėžta, kad apie provinciją. Tai šičia aš sieju su mokyto prestižo atkūrimu. Jeigu mes leisim tokiom kalbom rutuliotis ir dar daugiau imsimės kažkokių priemonių tam, kad savarankiškai dirbančius deklaruojamą pasitikėjimą turinčius mokytojus apdėsim kitokiomis kontrolės priemonėmis, tai kalbėti apie mokytojo savarankiškumą, apie pasitikėjimą mokytojų ir apie mokytojo profesijos prestižą vėlgi bus neprasminga. Tai šita priemonė būtų vienas iš indikatorių, kad valstybė parodytų pasitikėjimą mokytojų ir neskirstytų mokytojų dirbančių tariamai gerose mokyklose ar prastose, nes gera ar prasta mokykla tai yra ne mokytojo darbas, o mokinių, ten besimokančių mokinių rezultatai. O kaip su privačiomis mokyklomis? Na, aš įsivaizduoju, jeigu tėvai leidžia vaikai privačią mokyklą, moka didelius pinigus už tai, akivaizdu, kad jų lūkesčiai bus tokie, kad tas vaikas įstos
kažkur vėliau. O mokyklos, kurie iš tų tėvų ima pinigus, na, irgi tikslas bus pateisinti tos lūkesčius. Nematot iš čia problemos? Na, aš dar kartą kartoju, jeigu mes tikim, kad Lietuvoje, nesvarbu kokioj mokykloj, dirba profesionalus žmonės, profesionalus ir dalykinė prasme, profesionalus ir moralinė prasme, tai problemo ši neturėtų būti. Viceministrė, ar jūs matytumėt tą galimą piknaudžiavimą ir kaip galbūt to išvengti reikėtų? Iš esmės aš pritariu, kad nesvarbu, kurioje mokykloje vaikas mokosi, mokyklos sukuriama vertė turi būti panaši, ar tai būtų kaimo, ar miesto, ar privati, ar valstybinė, ar savivaldybių mokykla. Iš tiesų mes matom, sakykim, tam tikrus pavyzdžius ir, na, vėlgi būsiu neoriginus, bet, sakykim, imant, kad ir tarptautinių tyrimų pasiekimų ir žiūrint Suomijos kontekstą, tai iš tiesų, ar imsime kažkokio sudėtingo socialinio konteksto mokyklas, ar miesto, ar kaimo, iš esmės jų taškai beveik yra vienodi pasiekimų, kurioje vietoje bebūtų. Tai čia matyt, sakykim, ne tik tais ir švietimo priemonės, bet čia turės veikti ir kitos tos išlyginimo priemonės, socialinės, sveikatos, sakykim, ir panašiai, kurie, sakykim, na, būtų galima sudaryti palankesnės sąlygas, sakykim, nepalankaus konteksto mokyklose, kur iš tiesų turim ir ekonominius skirtumus, ir tėvų išsilavinimo skirtumus, ir suprantam, kad jeigu vienokie, sakykim, rezultatai yra, kai, na, šeima yra partnerystėje su mokykla, kitokia, sakykim, situacija mokykloje, kai tos partnerystės dėja nepavyksta sukurti dėl to, kad, na, galbūt ir tėvų supratimas apie išsilavinimo svarbą yra skirtingas. Tai iš tiesų čia yra kompleksas dalykų, kuriuos, na, vienu metu po truputėlį reikės irgi spręsti. Pone Akštai, viceministras, na, užsiminė, kad jau galėtų ši tvarka įsigalioti 2020 metais baigiantiems mokyklas. Ar mes iki to laiko, na, apskritai pajėgus sulyginti tuos skirtumus, kurie dabar turbūt egzistuoja tarp mokyklų, ar ne Lietuvoje? Klausimas dar, ar sieksime juos sulyginti, nes šita tvarka kokį dar turi pliusą, tai yra žemesnio socioekonominio statuso vaikai, jų vidutinis mokymosi balas yra labai panašus su aukštesnio socialinio ir ekonominio statuso vaikais. Vidutinis balas skiriasi 6,5 ir 7, tačiau valstybinių brandos egzaminų balai yra ženkliai skirtingi. Tai prieinamumas aukštajam mokslui, įvedus balus ir iš mokyklinių pažymių, tai didėtų žemesnio socialinio ekonominio statuso vaikams. Bet ar jis bus didinamas gerinant pasirengimą, kaip yra toje pačioje minimoje Suomijoje, tai mokytojai, stipriausi mokytojai yra skatinami važiuoti į silpnesnes mokyklas ir tokiu būdu mokyklos lygmenį kelti. Toks pat Singapūras, didžiausia konkurencija yra silpniausias mokyklas, nes tik tai mokytojas įrodęs, kad gali silpnesnėje mokykloje pasiekti gerų rezultatų, būna pripažintų. Tai čia kokiu keliu eisime? Jeigu bus dedamos tam tikros priemonės, bent mažą žingsnelį galima padaryti. Aš pradžioje bent jau taip drastiškai neduočiau 40% mokykliniams pažymiams, tai turėtų mano nuomonė būti šiek tiek mažesnė dalis, kuri galėtų palaipsniui aukti atsižvelgiant į rezultatus. Tačiau šiuo metu matome, kad iš mano pavyzdžių, kad yra tam tikros mokyklos, kur visi, kurie nelaiko egzamino, gauna dešimtuką, o kurie laiko, tai jau yra pasiskirstimas normalesnis. Tai čia nėra kaimo mokyklos, tai yra prestižinė gimnazija, kur mokytojai, žinodami, kad gali būti lemti jo balas įstojimą, tačiau niekaip nebus patikrintas valstybinių brandos egzaminų rezultatais, kaip jo vertinimas atsispindi, surašo visiems dešimtukus. Ir čia yra nacionalinė problema vertinimas, o ne tik tai kaimo ar miesto mokyklų. Viceministrė, kaip priviliosite ar stengsitės privilioti stipriausius mokytojus, geriausius specialistus į provincijos mokyklas? Na, čia matyt, ne tik tai, ko gero, nacionalinio lygmens klausimas, bet ir savivaldos klausimas. Kai mes dabar matom, sakykim, įvairių pavyzdžių, kur, sakykim, netgi mokyklų vadovų trūkumo šitoj perspektyvoje yra savivaldybių, kurios, sakykim, pačios investuoja į žmonių parengimą, sakykim, tapti mokyklos vadovais, yra savivaldybių, kurios iš esmės, na, nieko nedaro ir valstybė duok. Tai matyt, kad vienas dalykas tai yra iš valstybės, sakykim, ko gero,
labiausiai tas kokybiškas pedagogų rengimas arba pedagogų perkvalifikavimas. Kitas momentas yra ir savivaldos lygmuo, kaip, sakykim, kokias jie, sakykim, galbūt galėtų daryti veiksmus, norėdami, sakykim, na, pas save irgi turėti ganėtinai stiprų pedagogų kontingentą visą. Ponio Jurgelevičiu, jums atrodo tai realu? Aš klausydamas samprotojimą apie tai, kad ne viską švietimo ir mokslo ministerija gali padaryti ir dalį atsakomybių perdėsti savivaldybėm, kurios yra labai skirtingos, aš matau ėjimą tuo pačiu keliu, kada gimsta kažkokia idėja švietimo strategų galvose, jinai yra generuojama, sugeneruojama teisės aktais ir po to paleidžiama į gyvenimą ir jau atsakomybė tenka kitiems. Tai šiuo atveju ir tokių pavyzdžių yra labai daug, pradant mokyklų tinklo pertvarką, baigiant dabar įgyvendinimą etatinio mokytojų darbo apmokėjimo principų. Ir aš manau, kad visais atvejais ir šiuo atveju švietimo ir mokslo ministerija, vyriausybė švietimo ir mokslo ministerijos vaidmenį turėtų prisimti visą atsakomybę ir paruošti visas kompleksą priemonių, kurios užtikrintų, kad ir mokytojai, kompetitingi mokytojai dirbtų visose mokyklose, kad silpnesnio mokyklom būtų teikiama tinkama parama, o ne tikėtis, kad tai padarys savivaldybės, na, darant iš karto atsikalbinėjimus, kad galbūt kai kurios savivaldybės to nepadarys, nes, na, tokia realybė yra. Viceministrė, ką jūs tai? Visi aš nesakau, kad tai yra kažkaip labai griežtai išbrėžta, kur kas, bet ta partnerystė tarp savivaldos ir nacionalinio lygmens, mano galva, vis tiek jinai turi būti, nes iš tiesų mokyklų tiek steigėjai yra savivaldybės ir joms irgi turi rūpėti, kas vyksta su jų vaikais jų teritorijoje. Tai čia jokio būdų neatsimant, sakykim, atsakomybės nuo ministerijos, bet iš tiesų tos bendro veikimo savivaldybė, aš manau, kad jo labai reikės. Pone Jakštai, kaip jums atrodo, jeigu tokia tvarka įsigaliotų, ar ne, ar tai paveiks kaip nors aukštųjų mokyklų visą ugdymo lygį? Man atrodo, kad toks pokytis aukštųjų mokyklų nepaveiks niekaip. Nebent kartu eitų ir kiti pokyčiai. Kaip pavyzdžiui, visiškai keičiamas aukštųjų mokyklų finansavimas, galbūt į aukštąsias mokyklas konkursai sumažėtų ir būtų priimami, pavyzdžiui, beveik visi, tik tai aukštosios mokyklos turėtų per pirmus metus atsirinkti, kurie yra pajėgus toliau tęsti studijas. Yra ir tokių modelių. Bet ar su tokia tvarka nebūtų taip, kad na, iš esmės ir patektų didžioji dalis stojančiųjų? Tai viskas priklausys nuo minimalių reikalavimų stojantiesiems. Jeigu minimalūs reikalavimai išliks ir toliau per brandos egzaminus, kaip yra dabar numatyta, tačiau konkursinis balas skaičiuosis ir iš pažymių, tai tos minimalios kartelės neturėtų paveikti. Tačiau atsiras tiems, pavyzdžiui, kur yra didžiausi konkursai į mediciną, kur nulėmė viena šimtoji balo pateksi ar nepateksi, tai jie bus suinteresuoti mokytis absoliučiai visus dalykus, o nesusikoncentruoti savo pagrindinius keturis. Nes gavimas ten aštuntuko ar devintuko kažkuriam kitam dalyke, kuris dabar nėra svarbus, jiems gali nulemti tai, kad neįstosi aukštai mokyklą. Pone Jurgelevičiu, norėjote replikuoti. Norėjau dar šiek tiek grįžti prie to, nuo ko mes pradėjom. Visose strateginėse dokumentuose bendro ugdymo mokyklos paskirtis yra suteikti mokiniam brandą. Ir niekur nėra parašyta, kad jinai turi paruošti stoti į aukštąsias mokyklas. Tai dabar mes turim tokią situaciją, kad aukštosios mokyklos visų 100% atsakomybė už stojimą atidavusios yra mokytojams, mokykloms ir tik tai pasilieka savo teisę kritikuoti ir nurodyti trūkumus. Dabar sukama teisingesniu keliu, kada dalį atsakomybė jau turės prisimti pačios aukščiosios mokyklos, bet aš manau, kad reikėtų grįžti prie ištakų, prie tautinės mokyklos ištakų, kada bendro ugdymo mokyklos paskirtis yra paruošti vaiką gyvenimui, o aukštosios mokyklos pagal savo kriterijus, pagal savo reikalavimus, pagal kitus kriterijus nustatytų stojimo tvarką ir priimtų tuos moksleivius, kurių jų labiausiai nori matyti.
Viceministrė, ar šis modelis, kurį mes dabar aptarinėjame, jau galutinis, ar jis vis dėlto dar gali keistis? Ne, kas tikrai, vyksta? Tikrai, man atrodo, kai jau, sakykim, išeisim su parengtų projektų, sakykim, koks sumodeliuojamas, tai iš tiesų manau, kad tiek profesionalų bendruomenė, tiek ir politinė diskusija, matyti šito klausimu bus, tai pokyčių į vieną ar į kitą pusę jų iš tiesų gali būti, tai nėra dar joks, sakykim, na, jau sutartas tekstas ar sutartas dokumentas, kaip turėtų atrodyti baigimo ir stojimo tvarka. Kągi, ačiū, kad atvykote. Žiūrovams primenu, kad pilną laidos įrašą galite rasti portale lrytas.tv. Iki.